Aišku, smagu, kad jis ne vienas atvyko, prie jo yra ir pirmasis mero pavaduotojas Kęstutis Povilaitis. Pons Kęstuti. Nu dabar Kęstučiui neuždėsiu vainiko, tai iš šventės neišvažiuosiu, tikrai. Kęstuti, jau tęsiam tą tradiciją, trečias vainikas iš mano lūpų, rankų, norėjau sakyti lūpų, bet gal nebučiuosiu dar jūsų. Nes turiu vieną damą, kurią pabučiuosiu būtinai. Taip pat su mumis yra Kauno rajono savivaldybės tarybos nariai, tai yra Audrius Banionis. Žiūriu čia į tą rimtą hebrą, jisai kažkur atskirai atsisėdęs, nu gerai. Jei vainikai, tai vainikai, tokį jums šlapesnį duodu, kad nevystų, gerai? Matau galvai degus, tai vainiką uždedam, gražiai atrodot. Dar vienas yra Kauno rajono savivaldybės tarybos narys, Paulius Visockas. A tas bernas dar ir jaunas? A baronku jums geriau duot? Gerai, nu pasakė, tai baronku. Jau tiem vyresniem, tai jau kažkaip žinot, vis tiek. Ir amžius, ir baronkos gal nei kas. A, jums sakom, ir baronką gali, ar ne? Prašom. Aš jūs dar būtinai paminėsiu vėliau, nes turim dar tokią vieną viešnę. Aš nežinau nei jos vardo, nei pavardės, nei pareigų. Ale geriausia šokėja ir geriausia plojėja. Paskui galėsim prieiti ir prie jos. Taipogi su mumis šiandieną yra pati gražiausia moteris, kuri... Pabučiuosiu, kurią tikrai. Tai yra Taurakėmio seniūnė Danutė Gliskienė. Nu, Danutė, klausykit. Tai jau atėjo tarčiau, kad visi matytų ir man pavydėtų. Bučinys nuo manęs. Ai, dar papozuosim, taip. Nu va, laiko turim, gražus oras, lyg nenusimato, mes dar čia, manau, kažką su Danute ir gal kokias nueisim šokočio, kokią pakaštavot, kažką tai įdomaus nuveiksim, tikrai. Taip pat su mumis yra ir būrys kitų Kauno rajono seniūnijų seniūnų, tai čia daug garbingų svečių. Ir dar labai džiaugiuosi, kad savo apsilankymu mus pagerbė ir Margininkų klebonas Virgilijus Gražulevičius. Va. Ne, tai čia dabar klausykit. Vainiką užkabysiu po to. Namo negrįšiu, velniai kaip nors tai užpuls. Tai jums dovanėlė, gerai? Smagu, kad atvykot. Šventė tikrai įsisiubuoja, įsivažiuoja. Ir aš matau, kad šypsenos pačios plačiausios. Na gerai, prie tų garbingų svečių dar vieną tokią ponę. Nu, Jėzau, kaip jinai gražiai šoka, kaip jinai gražiai ploja. Aišku, tų dovanų galėsime skabyti ir kabyti vėliau, bet... Sau pasiplojo, aišku, kuo jūs vardu esat? Elytė. Ar pažįsta kas nors Elytė? Ką tai, saky, kad taip, taip, visi pažįsta Elytė, jūs geriausia šokėja, aš tikiuosi, kad užkrėsit visų savo pavyzdžių, gerai? Nu, matai, nėra už ką, kaip smagu, iš tikrųjų, labai smagu. Na, kad jau nuo Elytės pradėjom, tai noriu paklausyti, ar yra čia žmonių iš Vainatrakio kaimo? Nieks nežino tokio kaimo? Yra vienas žmogus? Ar du? Vienas. Dvi rankos, trys. Toli tas kaimas? A, tai dėl to ir netvažiavo, švenčia kažkur kitur. Ar yra iš Vyčiaus kaimo? Tas dar toliau turbūt. A, yra viena. Viena yra dama. Aš vis vėliau pakviesiu šokiui, kai Šeduvos bernai dar sugrįž, gerai? Nes tikrai, jeigu jau viena atvyko, tai verta būtų pasisukti čia ratelį. Užupių kaimas, ar yra tokių žmonių? Sėdė savo, iš toli ėjo, turbūt nuo ryto ėjot iš župių ar neatėjot, prisėda dabar ilsitės. Atgaukit jėgas, nes dar žinokit, naktis laukia labai ilga. Iš guogų, ar iš guogų dabar net nežinau. Vienas vyras, ką tik pat malką suskaldęs, matau, ranką pakėlė. Tu aš šokiu, kad net plytelės greičiausiai suskils. Ar yra iš Leonavo? Būrelis toks su viena mašina atvyko. Pati ryškiausia, čia turima prieki gražiausia dama, ten labiausiai šokliausia, o ten pati ryškiausia. O turit berną kokį, vyrą turit? Pakolkas ne, gerai. Aš paprašysiu jūsų numerio vėliau, gerai? Ar yra iš Tursono? Tursono, Jėzus, gerai, kad iš baronkos negavau į galvą. Ar iš Tursono yra kas nors?
Gale mojuoja dvi rankos, veido nesimato. Sėdi žmogus arba toks žemas, pritūpęs, slepiasi. Na nieko, ir su Tursonu galėsim sušokti šokį iš Sietyno. Va, kaip gerai, Sietynas atvažiavo. Dobilijos. Dobilija jau net bangą daro. Na, bangai dar palaukit, jeigu reikia, žinokit, viskas gerai. Margininkai, ir tokie. Yes, nepata... Nu, bent klebonas, tai ir tai, aišku, tai. Nu, dabar tai bus čia turbūt nupūs nuo triukšmo mane, ar iš Piliuonos yra? Piliuonos, atsiprašau. Piliuona, ar gyvi? Nu, va, šešios trobos susirinko. O kiti vasaros darbais užsiima. Ir žolę nupjovė, mums nėra iš to burtus daryti dabar. Smagu, iš Arlaviškių yra? Arlaviškių? Vienas toks iš Šeduvos bernus, manau, kolektyvo galėtumėm paimti. Šeduvos bernai ir Arlaviškis. Gerai, galėsit po to suktis. Ar yra kas nors iš Viršužyglio? Viršužyglio? Koks sudėtingas pavadinimas. Viršužyglis šaukia, rėkia ir kažkodėl dar nesisuka šokio aikšteliai. Na ir Taurakėmio kaimas. Taurakėmis. Ir kas nors. Žodžiu, paparčio žiedo ieško, ramu Taurakėmiui, gerai. Iš ties labai labai smagu, kad esat čia, aš tikiuosi, kad dabar labai labai garsiai dar visi. Tai visi tie, kuriuos išvardinau, tokį didelį, didelį triukšmą. Padarom 3-4 triukšmo! Paklausykit, ten 4 ar 5 Šeduvos bernai daugiau triukšmo padarė negu jūs. Klebonas vienas garsiau bažnyčio kalba negu jūs visi čia. Tai triukšmo, 3-4! Va taip va! Dabar girdės visi kaimai ir jeigu nešvenčia, tikrai atvažiuos čia pašvesti, ar ne? Na, dabar norisi padaryti tokią oficiozą. Vis tiek, aš pakalbėjau, jau netgi balsas pavargo. Tai čia arba prie scenos, arba ant scenos noriu pakviesti gerbiamą Seimo narį Antaną Nesteckį. Pons Antanai, paplojom visi. Aš manau, gražiau bus, kad ant scenos vis tiek užlipsit. Laiptelio nėra, bet aš matau, kad švytintis vyras. Jūsų žodžiai, jūsų palinkėjimai čia susirinkusiai miniai. Gerbamas merė, vicemerė, seniūnai, klebonė ir visi susirinkę. Šiandien iš tikrųjų labai žemai jums lenkiuosi, vien dėl to, kad jūs suėjot kartu pabūti tą gražų joninių vakarą. Manyčiau, kad nėra nieko smagiau, kaip čia išvardinti buvo visi kaimai, kad galėtumėt visi vienoje vietoje susirinkti ir visi pabendrauti, pasimatyti, kaip ir atrodom. Aišku, čia yra daugiau atvažiavusių dar ir iš toliau, ne tik tai iš tų mūsų kaimų. Tai noriu padėkoti už jūsų susiejimą, noriu pasveikinti, aišku, dar sveikinsim šiek tiek vėliau Janinas ir Jonus visus. Tai linkiu gero pabuvimo, gero pabendravimo, įspūdžių pasidalinimo ir, aišku, prieš rytą sėkmingai pareiti namo. Ačiū visiems, sėkmės! Jūs dar nepabėkit, aišku, mes čia visi plojam, o kadangi dabar išduosiu. Čia šį vakarą mes visi taip dūksim, taip trypsim, greičiausiai prarasim visas jėgas, o jėgas reikės atgauti. Na, nereikės atgauti, o tiesiog atgausim, nes mes čia visi dabar gaminame ne ką kitą, o žvirienos šupinį. O kadangi ponas Antanas yra ant scenos, aš jam noriu įteikti, padovanoti tokio tikrą šefo atributą, tokią lentelę. Didelė čia visa lenta. Va, prašau, kaip šefui, čia kultuvė, ar ne visa? Ir galiu pasakyti, jeigu nepavyks kažko papjausit, va čia škavot, galit kaip gitarą. Galėsit skalambit savo ir grot, gerai? Tai galit arba apžiūrėti, kaip tas ten čiupinys verda, va galime ir nuėti pažiūrėti, ar ten kas nors dūmas rūksta, va patikrinsim. Šefas ateina, matau, kad šefo padėjėjas jau užsigando, net pasitraukė. Ar yra, ne? Kaip šiupinukas? Ar prižiūrit visi, ne? Visi laukia, visi prižiūri. Tai ponas Antanas čia pažiūrės, jūs galite kažką papjausit, pa čia škavot, o aš noriu dar į sceną dabar nuėti vieną garbingą svetą. Ai, užsidėjo, taip. Ponas Antanas turi... Jūs atraidėjate, tai dabar... O, taip, va. Vardinis Antano Nesteckio žiūrstukas.